Sėdi keliuose alubarį, geria alutį, atsargiai taip, labai lengvai, gal po trečio pokalo vienas sako, čia toks bairis buvo toksai, žinai, nu, aš su motociklu, važiavau aš visą laiką su motociklu, žinai, išlėkiu palakstyti biškį miškais, laukais ir varau, jau išvažiuoju į tą pagrindinį kelią, apsidairiau, nieko nėra, pasukau gazo ir čia stirna tik man tiesiai po ratis, aš tik tai sureagavau, stabdžiu nespėjau suspaudyti, bet sureagavau ir blemba į griovį ir taip, nu, taip truputį gal smegenų sutrenkimas, net buvo toks lengvas, bet supranti, kapstausi aš iš to griovio, reiškia ir privažiuoju kabris, nu, žiaurus kabris, ir sėdi merga už vairo, kosmoso, čia supranti, kaip sakyt, tas praskėpas dekultė tokie, du apelsi, akis tokios, dvi žiūri į mane, tai aš taip žiūriu, nu negaliu atitraukti, o jinai, nu, ledinė, sako, padėt, atsitiko kažkas, aš sakau, nu, kaip ir, jinai sako, pas jūs ant galvos čia kažkokia žaizda, aš sako, sėskite maštą, aš medicinos esu, aš nuvešiu jūs, dezinfekuosim, sutvarkysim, aš profesionalai medikė, nėra problemų, sėskit. Aš sakau, čia gal šūdas, čia gal, aš nenorėčiau čia pas jūs sėst, žinot, mano žmona irgi gali nepatikti, sėskit, nu, suprantat, gal ir smegenų sutrenkimas, gal dar koks lūžis yra, sėskit į mašiną. Nu, aš atsisėdau, žiūri į ją, ištisai, ir sakau, velnės, žinau, kad gali būt, kad žmonai tai tikrai nepatiks. Jis sako, ką jūs dabar apie žmoną, jūs apie save galvokat? Nu, parvažiavom pas ją, jinai alaus atkemža taip, nu, kad atgaučiau sąmonę. Nu, aš išgėriau vieną buteliuką, sako, jūs dar silpnas, antrą atnešė. Čia man tą žaizdą nuvalė, sutvarkiau, užklijavau po antro buteliuko. Žiūriu, jinai, sijonėlis, minekas toks, nu, ledinis, tie papukai tokie, kosmosas tiesiog įžuliai prašosi, reiškia, ir sakau, žinot, aš galaisiu, to labiau, žinot, žmonai mano gali nepatikti, jinai sako, baikit, prasisėginėja čia, prasėkė, aš vos nenukritau, nu, papas, ledų ledas, grožio neišpasakyto, jinai sako, ką jūs su savo ta žmona, palaukit, truputį momentėlį, jum geriau bus, žinokit, tokia, kaip sakyt, fizioterapija dar niekam nepamaiš. Beje, kur ta jūsų žmona, kuri čia taip sakot, kad jai nepatiks? Nu, kaip sakyt, jinai ten griovi dar po motociklų, turbūt, gal jau išlindo.